Sveiki, mėlyjei, sveikinuosi iš Mielės virtuvės. Ką mes šiandien gaminsime? Šiandieną mes gaminsime antienos kuršelės konfit. Konfit tai yra virimas riebaluose. Mes virsime aliejuje, turim turėti tokį indą kažkokį, kuriame mes virsime orkaitėje. Taip, nuo ko reikia pradėti visų pirma? Visų pirma, reikia turėti kuršelės. Ir jas pageidautina, patartina paprieskoniuoti bent jau prieš naktį, bent kokie kelias valandas, kad jos pasiprieskoniuotų. Tai būtų pipirai, druskytė, česnakas pakapotas, šebrelis, rozmarinas, jeigu mėgstate. Tai vat, jos pasimarinuoja, prisisotina prieskonių. Tada mes imame jas, nuvalome vat, tos drėgmės susirinkusios perteklių ir dedame į aliejų. O čia truputėlį aš dar įpjoviau tą odelę, merkime į aliejų. Aliejus reikia tiek, kad pilnai apsemtų kulšelės. Taip, ir tada dėsime į orkaitę kepti. Taip, tada dar įmetam kelis lapelius lauro. Kelis pipiriukus grūdelius ir dar jeigu turit šakelę čiabrelio ar rozmarino galite mesti. Taip įdėjom kelias skiltelės česnako, uždengiam ir dėsime kepti. Jeigu jūs neturite tokio kepimo indo su dangčiu, tada reikia uždėti foliją ir va taip labai tampriai, kad nebūtų jokių plišelių, užsukti kraštus. Taip, kepsime 120 laipsnių temperatūroje apie 2,5 valandos. O į pusėjus tam laikui dar atidarysime ir sudėsime daržovės. Bus skanus garnyras. Taip pat ištraukiau, praėjo valanda, ištraukiau mūsų gražų puodą. Čia labai lengvai, lietai viskas, tas procesas vyksta. Ir dabar įdėsim daržovės. Nu, atsižiūrėkit, kokie gražūs pastarnokai. Negaliu atsispirti jų neįdėjus. Tai aš per pusę, va taip paprasčiausia, pripjaunu ir įmesiu pastarnokus. Morkytės. Taip, morkytės. Irgi panardinu viską, panardinu. Ten dar šitos daržovės priduosiu ir tokio savotiško skonio. Na, ir dar įdėsiu svogūno. Va taip pat svogūno įdėsiu. Jie irgi ten tam riebaliukose čia iškeps. Na ką, uždengiam ir vėl dedam į orkaitę dar pusantros valandos. Praėjo beveik 3 valandos ir va štai koks rezultatas, jau jinai visa tokia byranti. Tai vat, dedame į skardelę, įjungiam orkaitę viršus apačia į kokių 250-240, kad va ta odelė apskrūstų ir būtų traškesnė. Nes tai tokia dabar šiaip savo. Tai vat, sudėsim, apskrūdinsim ir tada jau parodysiu galutinį variantą. Na štai, žiūrėkit, ištraukiau, čirška viskas. Tai va čia gal kokias 4-5 minutės mes apskrūdinom viršus apačia, dideliai temperatūroj. Štai, dar nepasakiau, va tas aliejus, kur viskas kepė, galit perkošti ir panaudoti kepimui. Gal bulvyčių, gal daržovių, jis jau toks su prieskoniais visai geras dalykas. Tai štai, mes turim jau vat išgriebusi aš tas daržovės iš aliejuko, įdėjau svogūnų džemo ir štai mūsų antytė. O čia toks dar lauro lapų gražus. Na štai, žiūrėkit, vat, štai kaip atrodo, aš gal dar su šakutėm paplėšysiu, kad pamatytumėt kokią jas tekstūrą. Va, matot, kaip jinai gražiai plyšta. Nu, kažkas tokio fantastinio. Va, matot. Viskas tiesiog byra nuo kaulų. Tai ką, mėlyjei, nepatingėkit, kepkit, eksperimentuokit ir pasiruoškit šventėms. Iki kitų kartų.